pirmiausia, rungtynės aiškiai pralošėm antrą kėlinį ir vieną atkarpą, kurie pabėgo 17 taškų. Buvo klaidas darėme, keitimai nefunkcionavo, jie pabėgo, paskui nėra lengva atmesti 17 taškų, buvom sulyginę, bet vis tiek, jeigu pritruko, nes šiaip ir pas mus tas rotacija buvo ribota. Ir nesusitvarkėm su Sabeckiu, manau vis tiek, Sabeckis gero lygio žaidėjas, vis tiek ėmėsi NCA, kai reikia, įsprendė. Įsprendė rungtynį likimą. Jau tokie skirtingi buvo, trečiam kelniui net išlyginat ir rezultatą, kokios dar priežastys lėmė, kad taip prastai pradėjot ir sugebėjot pasivyt, ko tą bangavimą būtų galim paaiškinti. Bangavimas tai aiškus, nes mes metėm tikrai laisvus metimus. Pirmus du ketvirčius, aš nežinau, ten ir Šaulys metė, kaip ir mūsų metikas ir Vaitkus situacijos buvo paprasčiausiai, nepatekėm savo metimu. Sulyginom ir ten buvo tokių porą momentų, kur Furmanavičius galėjo mesti du taškus ir plus vieną baudą, iš pokrepšio nepataikė vieną, tik tai baudą pataikė. Kovalovas dvi baudas prametė, visą tai susideda. Neperlaužėm rungtynę, šansą turėjome, bet neperlaužėm. Gal ir jeigu pritruko? Nu, jeigu vis tiek sakau, ta rotacija šiandien buvo ribota kaip ir. Kažkiek tai nepasakyčiau, kad ten ir jie žaidė su ribota rotacija, tos jėgos kaip ir lygos turėtų būti, bet krepšinis reikia pataikyti, mes sakau, šiandien nepataikėm. Nežiūrint į statistiką, tai pasižiūrėjus, nesimato, kur mes ten pralaimėjom, įskyrus ant dvitašką. Dželietovičius tik 3 minutės, kas nuvylė jo gynybą, pasyvumas, kad tik taip trumpai žaidė. Taip, nu, yra, reikia išeina žaidėjas, turi aiškiai užduoti, kad neturim dar 4 baudų berods ir kad iškart subauduoti, iškart tai gauna baudą, metimas ir dar plus tyčinė, nu, tai čia per vieną ataką jie plus ataką turi pabėga ten 5-6 taškais per vieną ataką. Porą klaidų dasidėjo iš mūsų gynėjom perdavimo ir jie pabėgo. Sakau, mes galėjom kėlinį antrą pasibaigti, nu, minus 6, ten gal 7 taškais ir mes pasibaigėm 17 taškų. O kas su Šauliu nutiko, neblogas metikas tokie, arba į lanką nepataiko, arba šiaip labai netaikliai met, vienas iš 8 metimų, ir sveikas gerai jautis, ar fiziškai pasėdės? Ne, nu, sveikas nepasėdės ir nemanau, kad čia visą laiką tai bus. Matyt, šiandien ne jo diena buvo. Retai tokių dienų pasitaiko, bet pasitaiko pas kiekvieną žaidėją. Sakau, jis metė laisvas, metė savo metimus. Pataikymo šiandien nebuvo. Arlauskas, žinau, ten su koja turi problemų, o Zigmantavičius nežaidė. Ar šiaip neatsirado vietos rotacijai? Na, šiandien reikėjo, kad kažkas žaidėjų, kurie galėtų pataikyti, nes mes palime labai strygome. Buvo pasirinkta tokia rotacija. Tie amerikiečiai visada keičia vienas kitą, ar nesvarstot variantų, kad jos kartu paleisti į aikštį? Tai esu kartais būna tokie variantai, bet labai nukeičia gynybai tada. Kai vieną vietą žinai, kur tu gauni, tu ją taisai kažkaip, tai bet jau dvi ir dar plus reikia aiškintis, kaip mes su centru dar mum išsiaiškint, kaip mes dengiamės, kad nenukentėtumėm ar kuo mažiau nukentėtumėm, tai tų skilių gynybui per daug jau gaunasi. O dar korekcija sudėti gali būti kažkai iki naujų metų? Kol kas aš negaliu atsakyti tą klausimą. Mes žinom, ko mums trūksta, aiškiai matosi, galimybės yra, nėra, nežinau, kol kas mes žaidžiam su tuo, ką turime. Pagarba mūsų komandos vyram. Situacija nelengva buvo ir suveikė, kaip sakyt, mano tokia sena nutrinta frazė, kuo sunkiau, to geriau. Žmonės gauna išbandymą tokį tikrą, nėra kur trauktis, turi žaisti su 4 pražangom ar dar kažkas, arba išleidom jauną vaikinuką ir tas padarė naudą, kovoja kamuolį ir
perdavimą padavė. Taip, kad pagarba tokiai koncentracijai ir gan neblogam darbui, ypač pirmus du kelinukus, tai gynyboje neturiu daug priekaištų. O paskui kas nutiko, turėjo 17 aškų persvarą ir jie išlygino. Užrėtėm nosis. Nosiai. Užrėtėm nosis, aš mačiau jau ten Džonas metė kažkokį metimą, kur sakiau, jau mes tris atakas neužpuolėm, kodėl tu ten metė. Už irgi galiu pataikyti. Ne taip turėtų būti. Tai čia tokių buvo, kur situacijų. Mes sutarėm, kad tie turim paduoti kamuolį po krepšių, nemėtikim, tai tritaškai labai ten neblizgėjo. Tai tuo metu pasitaiko toksai kaip tarpas ir varau. Ir nebėra tos tokios drausmės, kad sutarėm, kad dabar turim paduoti kamuolį, kam reikia. Tai čia Dievas baudžia už tokius dalykus. Reikia gerbti ir varžovus, ir gerbti ir savo komandos draugus. O kas paskui vėl padėjo pabėgti nuo varžovų? Padėjo Nemo, sakysim, įmetė ten tokį metimą, kur buvo jau du taškai likę, ar lygų buvo. Lygų ir buvo. Lygų buvo, bet Nemo įmetė, Urbutis gerai pasigynė, nežinau, toksai, sakau, pirmus du kelnukus iš vis neblogai dirbo gynyboje, tai įmetė, gal kažkaip nuslinko tas, arba nosis nulinko atgal, nebebuvo tokios užėstos ir vėl sužaidėm tokį normalų savo žaidimą. Sabeckis beveik trigubą dublį, labai nedaug. Nu, tai bet jis... Parankus varžovas gal pasvalys, ar šiaip gerai sužaidė? Sireika buvo palankus jam. Tave žaisti 40 minučių. Gal pirmą kartą? Gal pamenat, kad jis be keitimų? Pas mane tai tikrai. Gal dar kur kitur yra žaidęs. Pas mane tai tikrai nežaidavo 40 minučių, bet dabar... O kodėl nepakeitėt, norėjot ugdyti ištvermę? Nu taip, aš norėjau jį paauklėti darbų. Sakai, ne kažkokio tai diržo duoti reikia, jeigu negerai ką nors daro. Bet darbo duoti, tai gan neblogai dirbo. O būry žaidėjų ten serga ir kada jie ar per LKL rungtynės jau sugrįš šį savaitgalį? Pasakysiu, tai dabar varžovai nusteps. Jau jau skautina, žiūri, kaip čia dabar žaidė, bet tų keturių žaidėjų, jeigu ateis, žaidžiam sekmadienį. Ne, jų nebus. Nemeluot? Ne, iš tikrųjų negaliu pasakyti. Nežinau, aš čia jokauju, nenoriu nieko negazdinti, nei apsimetinėti. Nežinau, bus matyti. Aišku, kaip po traumos ilgai nežaidės bez Bradice, kaip atrodo jo pasirodymą? Man jis puikus, taip kaip tikimės, kaip ir pernai žaidė, kol jokių traumų ten tų nebuvo. Didelis žmogus gali gerai pasikauti, gali pataikyti, ir lygu tokiem žmonėm. O toks legionierius kaip Duvier, reikalingas jums ar nelabai? Reikalingas, jeigu komanda yra, kaip galima taip sakyti, kad nereikalingas. Gal žmogus mes gerai kitiems ten sakom, tokia situacija, ten paimprovizuok. Kas paimprovizavo daugiau ten? Sabeckis, Arminas, Tenkevičius. Jiems sunkiau, jis iš visų drausmingas žmogus, tai nieko jam reikia duoti kitokį truputį žaidimą.